Mano pasaka - keliaujanti akis. Kitatos per pasaulį keliavo akis. Ji buvo stebuklinga. Matė praeitį ir mokėjo pažvelgti į ateitį. Vidugirių kaime nepaprastoji akis viename namelyje pastebėjo žilą senelį ir jo anūką, kuris nenorėjo eiti į mokyklą. Akis prišoko prie vaiko, prisispaudė prie jo mažos širdelės ir perkelė jį į praeitį. Tada jo senelis teturėjo 7 metus. Buvo spalis, jau šalta, bet jis, piemenukas, basas ir sustėras, ganė karvės ir verkdamas žiūrėjo, kaip kiti vaikai per kalnelį eina į mokyklą, o jis ne. Berniukas suprato, kad seniau vaikai norėjo mokytis, bet negalėjo. Sugrįžęs namo, pažadėjo seneliui, kad nuo šiol į mokyklą eis noriai. Akis atsisveikino su jais ir nukeliavo toliau. Navinikų kaime, medinėje trobelėje, rado močiutę ir anūkę, užsispyrusią nevalgyti. Viskas jį buvo neskanu, jį pyko, spardėsi ir nuo stalo ant grindų metė duoną. Akis prisispaudė prie anūkės širdelės ir perkėlė ją į praeitį. Parodė tuos laikus, kai jos močiutė dar buvo maža mergaitė ir su savo ligota motule buvo išvežta į Sibirą. Ten abi nuolat kentė alkį. Tik gaudavo mažą reikelę duonos, kurią dalyjosi ir vis saugojosi, kad ne mažiausias trupinėlis nenukristų ant žemės. Žvelgdama į praeitį, anūkė pajuto gailesį ir apsiverkė. Suprato, kad duoną reikia gerbti, valgyti ir dėkoti, kad jos turi. Sugrįžusi pas savo močiutę, pažadėjo niekad nebemetyti maisto. Stebuklingoji akis atsisveikino su močiute ir anūkė ir nuėjo į Vilkapėdžių kaimą. Čia, viename kieme, išgirdo triukšmą. Mažas berniukas rėkė ir spardėsi, nes mamytė neleido jo į gatvę. Stebuklingoji akis prisispaudė prie vaiko širdutės ir perkelė jį į ateitį. Berniukas išvydo gatvelį prie savo namų. Ant kelio drygsojo sulaužytas jo dviratis, o jis pats gulėjo kraujuose tarsi negyvas. Motulė verkdama klūpojo prie jo kūno ir gailiai verkė, šaukdama pagalbos. Vaikas suprato, kad nepaklausė savo mamos ir išvažiavo dviračiu į gatvę, tiesiai po automobiliu. Sugrįžęs į dabartį, berniukas pribėgo prie mamos, pasižadėjo, kad bus atsargus ir visada jos klausys. Apkabino ją ir pabučiavo. Stebuklingoji akis paliko mamą su sūnumi, o pati nuėjo toliau. Klevų kaime pamatė būrį žaidžiančių ir bėgiojančių vaikų. Bet vienas sėdėjo liūdnas, nuošaliau nuo visų. Akis sužinojo, kad su šiuo berniku niekas nenori draugauti, nes jis yra tinginys, nesimoko ir nepadeda savo tėveliui ūkyje. Akis prišoko prie jo, prisispaudė prie širdies ir perkelė į ateitį. Berniukas pamatė save mėgantį lovoje ir nieko per dienas neveikiantį. Jo tėtis, jau senas, suvargęs ir silpnas, pamažu lazdą pasiramščiuodamas žengė per kiemą.
Truba apgriuvusi, tvartai tušti, jie vos beturėjo ką valgyti. Net šunelio prie kluono nebuvo. Laukai apaugę piktžolėmis. Vaikas norėjo taip gyventi, nenorėjo taip gyventi, jam pagailo seno susirūpinusio tėčio. Sugrįžęs iš tokios ateities, berniukas sėdo ruošti pamokų, o paskui nubėgo padėti tėveliui, pašerti gyvulius. Kai pradėjo geriau mokytis ir dirbti su tėveliu, susirado draugų ir nebuvo vienišas. Stebuklingoji akis džiaugiasi, nes padėjo kitoriems vaikams. Žmonės sako, kad jinai ir dabar keliauja per pasaulį, manydama, jog kažkam pagelbės. Vieną dieną gali ir tave aplankyti.